Kodėl mano kelionė prie ežero man kainavo 1720 €? Praeitą vasarą su artimais draugais keliavome prie ežero, žinojome, kad orai nebus labai dėkingi, bet vis tiek rizikavome, nes susitikimas buvo labai senai planuotas. Visgi tikėjomės, kad grėsmingi orai nepasieks mūsų, bet nuo saulėto oro iki visiško škvalo ir krušos nepraėjo net pusvalandis. Buvome tiesioginė prasme įkalinti miške prie ežero, kol gamta nesiliaus siautus. Vienas dalykas, ko nepagalvojame, kad kruša gali siaubingai suniokoti automobilį. Taip man ir nutiko. Namo grįžome permirkę ir su apgadintu automobiliu. Įskilęs priekinis stiklas, sudaužytas veidrodėlis, įdubos ant kapoto ir priekinių kėbulo detalių. Nieko nedaryti negalėjau, nes tiek kosmetiškai mašina atrodė kaip po rimto įvykio, tiek ir techniškai tokia transporto priemonė nėra saugu naudotis. O ir parduoti tokį automobilį yra labai sunku. Tačiau ir nenutuokiau, kiek tai galėtų kainuoti. Pradžioje investavau į stiklo keitimą – 150 €. Tuomet buvo pakeistas veidrodėlis – 70 € ir galiausiai teko pasirūpinti meniniu lyginimu, kas čia labiausiai ir šokiravo – 1500 €. Nuo to laiko pradėjau galvoti, ką daryti, kad tokia situacija nebepasikartotų, nes tai gali nutikti bet kada ir bet kur. Po gan ilgų paieškų atradau produktą ir vienintelę realią pagalbą nuo gamtos sukeliamų veiksnių. Įsigijau automobilio apdangalą iš antikruša.lt. Išbandžiau ir galiu nuoširdžiai pasakyti, kad ši investicija sutaupė mano nervus, tiek ir galimas išlaidas ateityje.